aš tau vaikeli dabar viską papasakosiu. Taupyk savo laiką. Registruokis apsilankymui Sodros skyriuje iš anksto, internetu ar telefonu. Prisijunk prie Sodros internetinio tinklapio. Pasirink artimiausią Sodros skyrių, paslaugą, datą, laiką ir užpildyk registracijos anketą. Ar paskambink telefonu 1883 ir pateik visą reikiamą informaciją. Gavęs registracijos numerį pasirinktų laiku nuvyk į pasirinktą Sodros skyrių ir švieslentėje pamatęs savo numerį, būk aptarnautas be eilės. Taupyk laiką. Registruokis iš anksto.